Nu ką, šiandien paskutinė diena Lomboke. Štai tokiais vaizdeliais atsisveikinam. Mūsų viešbutis, ten matosi vandenynas. Ir šiandien keliausim pasižiūrėti krioklių. Ir tada jau po krioklių varysim į keltą. Ir kelsimės į gilį Travangan, kuriame jau esam buvę, bet dabar susitiksim su savo draugais iš Balio ir dar dviem dar naujais draugais. Tai žiūrėsim, kaip seksis, bet dar visą dieną eksplorinimo, tai stay tuned. Išsikraustom, Mindaugas jau pasiruošęs. Atrašė tas virutas. Tu turi daryti video. O, poro tešių. Ir pažiūrim, ar atrašė vairuotojas. Ne, vairuotojas neatrašė. Tikiuokimės, jis nepramiegojo. Užsukom nusipirkti rankšluosčių, nes į krioklius varom rankšluosčių neturim. O tokia vietinė parduotuvytė. Mindaugas nuvarė nupirkti. Manikenai labai reprezentatyvus. Žodžiu, atėjom jau į waterfallus, leidžiamės dabar į apačią. Sakė, bus 40 minučių kelionė. Ir, žodžiu, palikom savo daiktus mašinai su kažkokiu vietiniu žmogumi. Tai tai biškai neramu, bet gal viskas ir bus ok. Tai dabar leidžiamės į apačią. Ir pamatysim du waterfallus. Sakė, kad čia bus beždžionių, dviejų rūšių. Tai nesu labai patenkinta dėl to, nes nežinau, kad čia bus beždžionių. Bet ką čia padarysi? Reik turbūt priprasti, jau gerai, kad turim gidą, kuris mums padės jau ką. Tai va. Tai va, atrodo viskas. Ir keliaujam. Drop that.